Būkite pasveikinti įsijungę šią tiesioginę transliaciją iš Aukštaitijos, iš miesto, kuris yra pavadintas Nevėžio upės garbei, kur atvyksta komanda iš miesto, kuri tiek savo futbolo, tiek savo krepšinio klubus yra pavadinusi Nevėžio upės. Tai bus Lipkevičiaus metimas. Tačiau Valinskui pavyksta pasižymėti ir pirmieji pradeda išties dovanodami kamuolius varžovam svečiai, o šeimininkai rengia savo atsaką. Matas Jucikas pataiko iš vidutinio nuotolio, tad svyruoja tai. Tačiau Panevėžio Lietkabelio gera gynyba, gerai keičiasi ginamaisiais arenos šeimininkai, tačiau dar vieną taiklų metimą. Kelia link krepšio, tačiau nesugeba užbaigti atakos taškais. Gražus Margerio Normanto perdavimas. Du taškai Vytenis Lipkevičius. Kitas taisyklių pažeidimas bus baudžiamas baudų metimais. Čia Martynas Sajus. Arčiau krepšio Sajus. Sajus prieš urbūti koks. Vinio buvo blokas. Traukia du varžovus prie savęs. Šakičius išmeta kamuolį iš vidaus į lauką. Gražiai suranda laisvą Vytenį Lipkevičių. Valinskis. Tačiau Vytenį Lipkevičių. Bet septyni taškai, kuriais pirmauja Lietkabelis. Zakaras Vediščevas. Nepavyksta pasižymėti Normantui, bet Sajus suteikia antrą galimybę komandai ir Paulius Valinskas. O Panajočio Kalaitsakio kol kas. Dimšos gražus perdavimas Želiko Šakičiui, kuris pagalosto tinklelį. Oho. O čia visiškai laisvas Dimša, sako ohoho. Plius. Na, bent jau tikrai ne dabar. Dabar, žinoma, jau panevežėčiam norėtų suvot štai tokio metimo, kuris atšaldytų emocijas. Galiausiai iš aikštės kampo Margeris Normantas palaiką jau nebepavyks, tačiau bent jau iki padoresnio. Jucikas nuo baudų metimo linijos iš žaidimo. Rezultatyviausiai taip ir liko Panajotis Kalaitsakis. Pelnės 14 taškų. Čia Femi Olučio. Paleidžia vėjas, čia kamuolys. Skrieja į užrybį, iš tikrųjų gal ir buvo likę kokios pusės sekundės, bet ir arbitrai supranta, jog šitom rungtynėm jau atėjo metas baigtis. 75-51.